Kodėl šitą parodą padaryti? Tai mane žiūrėti. Tai kad gimtadienis atėjo. Buvo, nu, reikia tą progą. Tai labiau, kad gimtadienis su 1-0. Reikia padaryti parodą, nu, kažkokia tai gera proga. Pakviesti draugus. Pašvęsti šiek tiek. Kas dabar šituo tavo gyvenimo laikotarpiu tau svarbiausia? Tavo gyvenime. Suvok tai, ko kas aš esu toje aplinkoje ir ko siekiu, ko noriu. Ir tai daryti. Surast tiesą. Ir kaip tau sekas? Iškia tokį atsakymus. Tai kur kas geriau nekalbėti per interviu. Kaip tu įsivaizduoji Užupio meno inkubatorių po 5 metų? Nu, kad apie jį kalbės visą Europą. Ir važiuos visai eilės menininkų iš įvairių šalių, kurie prieš metus ar 2 metus turės užsirašyti parodą čia, kad surengti, arba gauti studiją čia patapyti ir dar pinigus įsimokėti. O papasakot tavo pirmą intenciją, pirmą momentą, kada tu čia atsiradai. Ar tai buvo mintis, ar tai buvo kažkoks noras, ar tu čia kažkaip atėjai. Kaip susiklostė ta situacija, kada tu atsidūrė čia? Iš nevilties. Taip, sako Šopenhaueris, tikras menas gimsta iš jos kančios ir nevilties. Tai, nu, taip ir buvo, daug aplinkybių. Bet buvo keli draugai, kurie čionais kvietė į Užupį įsirengti studiją. Bet aš ilgai galvojau. Ir šiaip buvo sunkus periodas ir paskui nusprendžiau, kad kelios gyventi į Užupį. Kurie čia metai buvo? 93 metai. Ta prasme, dar net abejoji, buvo toks, kad ar keltis, ar nesikelti, ar čia daryti. Na, tai jau, tai jau, jo. Tai buvo sunku iš vieno tai verkato peršokti kitą. Nu ką, tai tiek, dėkui. Ačiū už klausimą. Sveikinu dar kartą. Pasakyk, kada galima kalbėti. Aš kaip užsienio reikalų ministras noriu pasakyti apie tokį paprotį. Aš rengiau Užupio parodas, kai atvažiuoja ambasadoje, jie skubiai nusifotografuoja kažkokio paveikslo fone ir dingsta, nes jų labai skubiai darbotvarkė.
Tai aš galvoju, nu, kas per įprotis. Bet padau supratau, kad tai irgi kažkoks meno įvertinimas, nes tu kažkokį paveikslą pasirinkti tarp daugelio, kurio fone fotografuojas. Tai aš fotografuoju šio paveikslo fone. Fotografuojas, filmuojas. Ir labai sveikinu gruzinišką Giedriaus ir Mariaus kelionės į įvairias šalis, kurių vardas Gruzija. Ir tiesiog noriu pasveikinti šį santykinai tylų žmogų, kuris per visą mano su jo pažintį nepratarė nei vieno žodžio, tai yra 14 metų. Tai aš noriu pasveikinti jį su tuo, kad jisai mažai kalba, o daug daro ir tas darymas yra labai geras. Iš tikrųjų, tai yra labai geras darymas ir labai geras dailininkas. O aš tikrai turiu skonį ant meno. Bet palauk, palauk, jisai viską pamelavo šitas ministras, reiškia. Nes aš esu ištaręs keletą žodžių, reiškia. Vieną darė parodą, reiškia, į Minską, į ambasadą. Ir tenais, reiškia, eksponavom daug. Jo, mes darėm didžiausią Lietuvos istorijų parodą, kurį buvo Lietuvos užsienio reikalų ministerijai 2001 metų žiemą. Mes ją padarėm kartu kuratoriai, prieš lygiai 10 metų projektą. Ir paskui išvežėm į žemyną Minską. Ir tenais ambasadoje mes gėrėm degtinę. Mes gėrėm degtinę. Lietuvos ambasados Baltarusija vakarienė, jeigu nori sužinoti, susijoda iš šitų dalykų. Mums skiria numerį neblogą, labai fainą. Ir atnešė vakarienę, tai buvo 3 buteliai degtinės, kadangi mes buvom 3 ir agurkėlis. Tai Giedriau, už tave. Didžiuojas tokių draugų ir kaimynų. Alio, atėkau į kadrą. Alio. Kamera mane myli. Я буду, пожалуйста,
Йети!